Sveiki visi, mano vardas Gintenis, o jūs žiūrit dar vieną Auto Plius naudoto automobilio apžvalgą. Prieš ją pradedant priminsiu dar vieną maždaug tokio pat svarbumo dalyką kaip Lietuvos nacionalinis saugumas. Labai labai svarbu subscribinti mūsų kanalą ir spausti varpelį esantį šalia, nes kitaip tiesiog nežinosit, kada išeina mūsų sekantis video. Šiandien jums pristatom mažą japonišką crossoverį. Tai Mazda CX-3. Mūsų bandomas automobilis yra sulaukęs vos 4 metų ir jis yra pagamintas 2017. Turi mechaninę greičių dėžę, 1,5 litro darbinio tūrio dizelinį varikliuką su 105 arklio galiomis ir, dėmesio, 4 varomus ratus. Tai yra pirmoji ir kol kas vienintelė Mazda CX-3 karta. Pirmą kartą ši karta buvo pristatyta 2014 metais Los Andželė, bet įdomus faktas tai, kad modeliniai metai prasideda tik nuo 2016. Kadangi tai yra vis dar vienintelė šio automobilio karta, ją naują dar galima nusipirkti salone. Tačiau egzistuoja tik vienas variantas, įkomplektuojama tik su 2 litrų darbinio tūrio varikliu, turinčiu 121 arklio galę, na, o greičių dėžę galima rinktis – mechaninę ar automatinę. Gal bus sunku patikėti, bet Mazda CX-3 yra gaminama ant Mazda 2 bazės. Na, tik aišku, šiek tiek pakoreguota išvaizda ir atnaujintas kėbulas, tam, kad automobilis būtų panašus į visą bendrą Mazda šeimą, dabartinę naujų. Apskritai tai vyrauja griežtos linijos, o vien pažiūrėjus į lempas, iš karto matosi pyktis. Šone nieko labai išskirtinio ar ypatingo tikrai nerasim, šį kartą turim tamsius gražius 18 solių ratus priderintus prie kėbulo spalvos, nes na, tamsi raudona labai dera, šiek tiek praaukštinta kėbulo ir plasmasinės arko apsaugas štai čia. Galas taip pat kaip įprastos Mazda šeimos. Siauros galinės lempos, kaip dabar madinga, tikri duslintuvai apačioje, kas labai neįprasta, neturim didelio užrašo modelio štai čia, o paliktas mažas štai čia. Na, daugiau iš esmės nieko labai ypatingo. Kalbėti apie saloną pradėkim nuo sėdynių. Tai jos iš tikrųjų šiek tiek kietokos, tačiau turiu pripažinti tikrai patogios, o kietumas dar papildomai sveika ir nugarai, plus prilaiko į šoną. Tačiau pats įdomiausias dalykas tai yra jų dizainas. Jos yra kombinuotos su balta, juoda ir raudonas spalvomis. Kaip matot, balta, juoda ir yra raudona juostelė arba raudoni apsiuvimai. Baltas detalės štai čia, raudonas štai čia arba ant durų. Tai atrodo iš tikrųjų labai gražiai. Vairas odinis ir iš tikrųjų pakankamai malonus lietimui. Be kito ko dar ir multifunkcinis. Čia galite valdyti pagrindinius dalykus, tokius kaip muzika, telefoną, autopilotą, juostų palaikymą ir borto kompiuterį, kuris yra išsidėstęs per 2 ekranus esančius šalia spidometro. Spidometras taip pat įdomus, nes standartinis ir apvalus. Jame matosi greitis skaitmeniniais rodmenimis, tačiau tą patį greitį gali matyti ir štai čia ant išlendančio projekcinio ekrano. Tada važiuojant mums tai reikės žiūrėti į priekį ir nereikės niekur nukreipinėti savo dėmesio, o žiūrėdami į priekį matysim ir kelią, ir savo greitį. Multimedija iš tikrųjų pakankamai mažytė lyginant su kitais modeliais, tačiau grafika gera ir greitis tikrai labai geras. O ir valdyti galima tiek lietimų jautrių ekranų, tiek ratukų esančių štai čia prie pavarų svirties ir rankinio stabdžio. Ir manau, kad netgi vairuojant ir žiūrint į kelią bus žymiai patogiau valdyti štai čia esančių ratukų, kaip prie valdymo įprasit. Po multimedija sėdynių šildymas abiejų, vienos zonos klimato kontrolės valdymas, senai sutiktas dalykas vieta įdėti kompaktiniams diskams, 2 USB jungtis, vieta atminties korteliai ir viena 12 voltų jungtis. O dėtuvių jau nėra tiek daug ir tos, kurios yra, nėra labai didelės. Šone galėtume įsidėti nedidelį buteliuką ir telefoną ar dar kažkokį tai daiktą. Štai čia yra vieta pasidėti telefonui, tačiau, na, maniškis tai čia netelpa. 2 puodelių laikikliai, viena nedidelė dėtuvė štai čia su perskirimu, bardačiokas ir, žinoma, vieta pasidėti akiniams nuo saulės, kai važiuosite tokią dieną kaip ši. Gale, kaip visuomet, sėdžiu už paties savęs, priminsiu, kad mano ūgis 1,84 m. Tai vietos čia tikrai nėra. Mano kojos jau remiasi į sėdynę, nesvarbu, ar aš jas suglausiu, ar išsiskėsiu, vietos čia iš tikrųjų nėra. Mano galva, na, maždaug apie 0,5 cm iki lubų, tai čia dar situacija yra patenkinama.
Yra vietos prisisekti trim diržam, bet neįsivaizduoju, kas norėtų sėdėti štai čia per vidurį, nes vietos nėra nei čia, o transmisijos tunelis yra milžiniškas, todėl nebus vietos ir kojams. Daiktams susidėti šioje pusėje neturim nieko, šitoje pusėje yra viena kišenėlė, porankio nėra, turim po miniatiūrinę dėtuvę kiekvienose durise ir apskritai gale tamsų, nes langai mažyčiai, o jeigu juos atsiversim, tai jie atsidaro, na, šiek tiek daugiau negu iki pusės. Dabar dar užmeskim akį ir į bagažinę. Jos talpa 350 litrų, tai kaip tiesiog įprasto miesto hatchbacko. Šį kartą turim guminį padėkliuką, po juo yra dvigubas dugnas, na, maždaug tiek vietos, tad galėsi susidėti kasdien vežiojamus daiktus, 4 tvirtinimai sunkiam kroviniui, 1 galinė panelė ir atsilenkiančios sėdynės, kurios padaro visai patogų sunkaus kroviniui stumimą, nes dugnas tampa visiškai lygus. Na, o R2L'as apie Mazda CX-3 sakė, kad šiem automobiliam dažnai genda kuro purkštukai. Taip pat modeliuose su dizeliniu varikliu dažnai užsikiša DPF filtras, todėl reikalinga regeneracija, na, o po to keitimas arba lietuviškas sprendimas išoperavimas. Dėl suodžių nuosėdų variklio karteryje užsikemša tepalo paėmėjas ir tepalui nepatenkant į tepimo sistemą prasisuko alkūninio velno įdėklai. Na, o pakaba patvari ir dažniausiai problemų nekelia. Važiuojant, pradėkim kalbėti apie valdymą. Tai automobilis valdomas išties gerai, nes yra pakankamai kietas. Tai aišku, kietumas neigiamai atsiliepia komfortui ir įvažiavusi tam tikrą duobę ar gilesnį šulinėlį gali jausti skratimas, bet pačios valdymo savybės dėl to tampa tik tai geresnės ir staigiau įvažiuoti vieną ar kitą posūkį nekyla. Na, jokio diskomforto ir važiuoklė puikiai klauso per vairą perduodamų judesių. Važiuojam su 1,5 litro darbinio tūrio dizeliuku, 105 arklio galios, tai dabar truputėlį paspausiu. Tai traukos čia tikėtis geros tikrai nereikia, bet vidutinės sąnaudos šiuo metu mums darant apžvalgą rodo 5,1 litro 100 km, kas yra super fantastika ir tada jau galima atleisti truputėlį, kad tas automobilis netaip ir traukia. Kadangi automobiliui dar tik tai 4 metai, jo greičių dėžė mechaninė, tai nėra ką čia daug kalbėti, bėgiai jungiasi sklandžiai, švelniai, be jokių problemų, sankaba nėra jautri, tai iš vietos išvažiuojant neturėtų užgesti net pats jau jauniausias vairuotojas ir mažiausiai mokantis. Tai šitoje vietoje yra viskas tvarkoj. O kalbant apie matomumą, priekyje viskas tvarkoj, langas didelis, šoniai langai dideli, viskas matosi, per galinio vaizdo vidrudėlį irgi viskas matosi, tik tai gal šiek tiek platoki statramščiai, tai kartais gali atsirasti nedidelį nematomumo zoną. Ir taip pat, jeigu galės sėdės keleiviai ir sėdinių atlošai bus iškelti, gali truputėlį užstoti vaizdą per galinį langą. Tai tas gali truputėlį trukdyti, bet iš esmės nieko blogo. Garso izoliacijai didelių priekaištų irgi negaliu duoti, iš esmės jokio vėjo putimo nesigirdi, padangų garso irgi nesigirdi, tik jeigu stipriai spausit gazą, tai pradės rėkti dizelinis variklis, kas gali šiek tiek sukelti diskomfortą ar trukdyti bendrauti. Bet aišku, milžiniškom apsukom ilgai tikrai nevažiuosit, nebent spustelsit, įsimesit 5. ar 6. bėgį ir plauksit toliau. Tai dedam pliusą. Mazda CX-3 nėra kažko išskirtinis ar ypatingas automobilis, o ieškantis komforto ir minkšto važiavimo apskritai liktų nusivylę. Bet jeigu jums patinka griežtos linijos, kietas ir paklusnus važiavimas, tai šis automobilis gali būti vienas iš tinkamų sprendimų jums. Be kito ko, jis dar turi ir labai gerą kainą. Aš šiandien atsisveikinu, o jūs laikinkit, šėrinkit, ir susimatom po savaitės per kitą video. Iki!